treneri, sveikinimai su pergale, jūsų komentaras apie rungtynes. Labai reikėjo pergalės, reikėjo atsitiesti po praeitų rungtynių, labai reikėjo dėl turnyrės lentelės ir džiaugiuosi, kad taip įvyko. Turbūt su pirma apie Elvaro pasirodymą, ką pasakėt jam po rungtynių? Aš jau pasakiau tenai interviu, jam nieko išskirtinio nepasakiau. Aš atėjęs į rūbinę, pasakiau, aš džiaugiuosi, kokia yra komandos atmosfera. Ir ne vienos rungtynės mes pralašinėjom ten, kad ir Prienuose, mes sugebam pakilt, mes sugrįžtam į žaidimą. Šiandien pirmus du kėlinius irgi žaidėm ten. Pirmą kėlinį blogai, ten nenoriu apie techniką visokio pasakot, bet blogas toks judėjimas, lengvus taškus leidžiam pelnyti, bet nėra jokio nepasitenkinimo. Man čia didžiausias pasiekimas, kad komandai puikiai atmosfera, tai šitą pabrėžiau. Aš išsiskirti nemėgstu prie komandos. Šiaip džiaugiuosi, aišku, už jį. Užsiminėt apie tą sunkų rungtynių startą. Kaip pavyko taip, vėliau taip gerai perlaužti rungtynės? Nežinau. Gyvenimiška patirtis. Nereikia panikuoti, kažkam tai gal reikia griežčiau pasakyti, kažką paglostyti. Čia daug yra tokių dalykų, iš ko susideda smulkmenas, bet... Daug klaidų pirmojo rungtynio pusėje, antroje pavyko tą skaičių sumažinti, ar čia irgi patirties dėka? Gyvenime viskas susideda iš pliuso ir minuso. Jeigu pirmoji daly buvo per daug klaidų, tai antroji mažiau, nu negali būti visą laik vien klaidos. Kiek smagu žiūrovams padovanot pergalę? Aš buvau nustebęs tuščios tribūnos dabar, bet man taip nelabai jauku buvo, kad visi su tom kaukiam ir aš tik akis matau, tai kažką iš šukuosenos ar ten iš kūno sudėjimo pažinau ten keli žmonės, o kitus nepažįstu, bet užteko ten pamojuoti visi, mojuoja, reiškia visi pasilgo ir aš žmonių ir žmonės galbūt mūsų. Tai tiek, ačiū treneriu. Sėkmės. Treneriu, visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynes. Nebus geras komentaras iš tos pusės, kad pralaimėjom ir pralaimėjom pakankamai beviltiškai, tai krenta į akis gynybą, 103 taškai, polimų 90, tai yra geras rezultatas išvykos rungtynė, bet neturiu ką pasakyti, turim nulenkti galvą prieš Elvarą ir čia 51 naudingumo balas, tai nežinau, ar teko man pačiam vadovau tokios rungtynės su tokiais skaičiais, su 100% pataikymu ir išbandėm begalio žaidėjų, kas gins jį, bet ir kelias gynybos sistemas tiesiog. Sveikinimai Šiaulių komandai ir aišku Elvarui su geru pasirodymu, o mums čia labai, labai staigiai reikia pasidaryti išvadas, nes taip tai tikrai su tokia gynyba to čia toli nenuėsi. Geru tempu ir su labai geru pataikymu pradėjo rungtynės, kas vėliau nutiko? Tai matot, buvo nuo pat pradžių taškų lenktynės. Tai ir antram kelinį, kai mes užstrigom, Šiauliai tai neužstrigo. Kamuolys vaikšto, nors vėlgi, į tą statistiką žiūrint, mes klaidų mažiau padarom, rezultatyvių perdavimų vienodai, polime atsikovom 13 kamuolių, yra tų teigiamų dalykų, tai čia polimas. Bet gynyboj varžovai meta iš 27-21 dvitaškį, prameta 6 metimus. Ką tai reiškia? Tau meta iš eilutės, tau meta viską iš eilutės. O nenoriu labai, sakau, išsiplėsti ir niekada viešai nekaltinu žaidėjų, nes kaltas visada yra treneris ir aš tą suprantu ir aš tą prisijėmu. Bet aš turiu padaryti išvadas. Taip negalim. Mes vieną dieną atrodo jau tą gynybą geriau žaidžia, kažkoks supratis gynybo yra, važiuojam čia ir atrodo kaip komanda ką tik surinkta. Tai yra didžiulė gėda man prieš Pasvalio žiūrovus, prieš valdžia prieš remėjus, labai tikrai noriu pagirti Šiaulius, jie žaidė gerai, bet aš negaliu žiūrėti šiandieną į Šiaulių komandą ir vertinti jų žaidimą. Aš turiu vertinti tą 103 praleistus taškus. Tai yra blogiausia, kas šiandien galėjo nutikti, tai praleistas toks taškų kiekis ir tokia gynyba. Ir pabaigai dar vertinant tą jų žaidimą, ar galima kažką pozityvaus atrasti? Aš sakau, polimas, tai 90 taškų viskas, tu procentai, tritaškiai, mes eilę rungtynių nepataikėm tritaškių ir tai būdavo pralaimėjimo priežastis. Jeigu mes ir ten Lietkabelis, Utena ir Rytas, ir eilę tų rungtynių mes atrodo apsiginam, mes užpult negalėjom. Šiandien galim užpult, nesugebam. Atvirai įdomumo dėlį reikės paskaičiuoti,
spėjimas būtų 7 kart Šiauliai išmetinėjo kamuolį iš galinės linijos ir 7 kart mums įmeta taškus. Iš jų turbūt 3 arba 4, 2+1. Tai, ta prasme, tai yra namų darbai, kurie atrodo yra padaryti, atrodo žaidėjai žino, kad bus toksai derinys, išmetant iš galinio užrybio kamuolį, mes nesugebam apsiginti. Tai tikrai yra daug klaustukų, kodėl tai yra, turim per naktį išsiaiškinti ir nuo rytojaus keisti kažką tai požiūrį, intensyvumą, darbą, gynybą galų gale, nes sakau, šiandien tai po tokių rungtynių pozityvaus gynyboje išvelgti nieko negali. Tai tu ar palinkės, trenerė? Ačiū tada. Ačiū.